taigi nesijaudink, tik čia ne varžybos, čia testas. Gerai. Čia nėra neteisingo atsakymo. O taip. Jo, taip va. Taip, tavo paskutinis laiptelis mano 4 milimoliai. Čia mori mane filmuok, gerai? Čia nefilmuok. Taip, matuokim. Pristatom savo įrangą. Pagrindinis dalykas yra šventoji mierka, kurią mes drožiam kiekvieną dieną ir per testus yra pagrindinis dalykas. O kitas prietaisas yra moksi, kurių dabar nėra, jie pasarna ant kojos. Man nusinoginti. Čia kiborgo detalė. Va. Čia užcenzuruosim. Degonies prisotinimo raumenyje tiesiog įrodantis aparatas moksi. Paspausi knopkį. Negerai, jau testo pradžioje 20. Akinius susidėk. Gal nukeliam tuos kitus testus dar nevėlų į rytojų arba į maniežą. Darom, jau kad atėjom, tai kankinkimės. Testo pradžia tokia lengva, bet vėliau skausmo daugės. Tai laipteliai prasideda, žodžiu, testo protokolas toks, kad turim 800 metrų atkarpas. Ir jos yra greitėjančios, tai 800, vat, Egi su Arnu pradeda 5.20 peisų, nu kas jiem yra labai lėtai, tada kas 20 sekundžių greitėja kiekvienas 800 intervalas, tarp jų daro minutės pertrauką, per kurią nuojamam laktato mėginį. Tai va taip ir matosi, kaip tas laktatas su pastanga kyla arba nekyla geriausiu atveju. Testas jiems trunka apie valandą, bet nu čia ir tokia, kaip sakant, ir problema, kad kuo geriau bėgi, tuo testas jau trunka. Vaipėnė. Šalt. Griaudžia čia šitą. Vatarnoje 1.9, tai artėjom link pabaigos. Šiaip normalu, kad testo pradžioj laktatas šiek tiek kyla ir kai moksim matuojam degonį, irgi matos, kad degonį šiek tiek visą laiką pakrenta, tai yra tokia kaip pavėluota aerobinės sistemos užsikūrimo reakcija, kad užtrunka kurį laiką, kad pilnai viskas užsikurtų kūne ir tada pirmo laktatas pakyla, degonis nukrenta, vėliau atvirkščiai laktatas krenta, degonis pasiekia savo maksimą. Tai čia tie pirmieji pokyčiai, jie nerodo iš tikro labai daug ten, čia nėra tas pirmas lengstis, bet tai yra tokia pirma organizmo užsikūrimo reakcija. Ten, kur jau deguonis pasiekia tą savo piką, ten yra jau optimaliai apšilimo ta zona. Pirmą kartą girdau. Ir tokiu atrodo ilgioj vietoj, ne? Pasiūs dėl draugą. Kėtų skendu, ar ne? Nes tu ten su PEM 7 jau būdavai. Aš galiu dabar kalbėtis tiesiog. Prie 4.20 dar gali šnekėtų, ne? Noriu bėgti. Rytoj irgi norėsiu bėgti, šiandien noriu bėgti. Pirmas lengstis galima įvertinti pagal laktatą arba pagal tai, kai jau praėdo sportininkas nusiminėti rūbus. Bet taip yra, va, 1-2. Tai čia ir buvo pirmas lengstis. O kaip savijauta? Normal. Nu, ne pasvačiamą patį jau. Nesijaučiu maloniai tikrai. Nebeišlaikysiu jėpėm ikiu. Gerai, tai ir nereikia. Tas Egis iš gruodžio mėnesio lapkričio būtų judai prasileidęs. Personal best of 16 km long run. 50 dienų, tai nepanėjaučiu. Bet man panašu, kad nereikės iš darbo išeit. Kokį tempą reikia bėgti? Tai kaip ir praeina kartą. Čia 2 minutės turėjo būti.
5 PM, minutė 15, minutė 40. Gerai, tai 800 bėgi nekyla. Čia yra karboniniai batai su plokštelė. Pegasus geriau jaučiasi. O čia yra kava, tada kai jos labiausiai reikia gyvenime. Antras dublis, kartuojam testą. Šį kartą su šortais. Vienas, du, ratinis, važiuojam. Arba merka užstrigo. Kol kas geriau negu mano rezultatai. Good. Jo, Lina, teisingai sakiau. Dar kartą, gal biškį nukris. Du. Du mėnesius, po ką, čia kem kilt su alti rinkimas? Tai 3.5, dabar tai po 23. Nuo 4 iki 3 kem pakilo per 0.8, o čia nuo 3 kem iki 3.20. Nuo 1.9 iki 6.7 pakilo. Nu, per tą patį greičio skirtumą. Taip. Po to nuo 3.10 pitako yra nu, milžiniškas skirtumas. Ir čia tai matos, kad nu, visiškai redlininį, tai čia dar tipo visai slengs, nepastanga. Dar prasme, kur merkia. Priedi! Atsipalaiduok! Kur šalo, tatė, pakilk aukštai. 6.5, neišgirstus tavo. Padarysiu tą vieną? Jo. Dabar jau matos, kad tiesiog iš turmės neišlaiko 7.5. Ir logiškai kyla. Dihaukė gerai veikia, bet tiesiog neišlaiko. Greit pavarksta, ne? Apžvalga, nu Egio testas tai turbūt geriausias, net turbūt, o geriausias, koks iki šiol mūsų Full Gas Elite Team Love Streams Running įrašytas. Tai patobulėjimas jaunuolio yra impressive. Jaunuolio. Arno čia nebuvo ta diena labai gera, bet nu, manau, kad čia ir dar kitos priežastys visokios yra. Eduardo, tai pagerėjimas yra nu, pirmoji zonai didelis, bet jam sunku išlaikyti, nes yra po varžybų sezoną labai nedidelio kilometražo. Tiesiog šiaip sunku išlaikyti apimti didelį greitį, bet čia šiaip viskas yra labai gerai. Pono Linova patobulėjimas maratoninkui irgi labai geras yra. Tai bendrai viskas puiku. Man atrodo, prieš vasarą sezoną esam labai geroj vietoj.